Pirmosios į kovą tarptautinėme fronte kyla Lietuvos moterų krepšinio rinktinės atstovės. Algirdo Paulausko auklėtinės šeštadienį Prancūzijoje pradės kovas Europos čempionate. Šią vasarą dėl įsisenėjusių traumų ir asmeninių priežasčių rinktiniai padėti atsisakė trys lyderės – Sandra Linkevičinė, Aušra Bimbaitė ir Eglė Šulčiūtė. Tačiau nepaisant nuostolių, rinktinė yra pasirengusi žaisti Europos pirmenybėse. Kai mums sekėsi gyventi savo planus, tai... Turbūt nebus 10 valų, visada tos trūksa vienos nakties, bet mums galbūt neprišalė dar ir savaitėlę padirbėti. Kai turės kitais klausimais taktikos ypač. Na, bet šiaip žaidimas mūsų gerėjo, taip ir esu patenkintas, bet tą laiką, ką mes galėjom padaryti, padarėm. Nemažai. Nepaisant eilės pralaimėjimų, Paulauskas pažymėjo, kad komandos žaidimas gerėja ir itin džiaugiasi paskutiniu kontroliniu turnyru Panevėžyje. Pasakysiu, labai paskutinis turnyras mums buvo labai naudingas ir aš šiandien vakar tik vėlai gavau šitą, reiškia, Kroatijos, reiškia, tai mažai. Mes turėjome medžiagos kažkokios, tai, bet turiu tą medžiagą, tai no, tos Japonės mums yra tiesiog nuostabi dovana tas turnyras, tame turnyre. Yra labai greita, kieta komanda. Kruačių modelis yra tas pats, viena aukštesnė, kitos mažos yra, tik jos nėra tokios, ne, nieko aš jums gerai nesakysiu, bet nėra tokios aštrios, tokios greitos kaip Japonės ir taip toliau. Taigi mes, kaip sakant, treniravomės su stipresniu varžovu, ir tas yra dvies pusės turėtų būti. Rinktinės narė Kamilė Nacickaitė teigia, kad pasirengimą pagerino ir geras komandos tarpusavio supratimas. Kadangi esi jauna komanda, ir mes labai gerai ir sutarėm, ir žaikštelės, ir aikštelės ribuo, taip kad ribuose, taip kad mums ir lengviau kartu susižaisti, bet tam, kaip treneris sakė, reikia dar šiek tiek laiko, bet pažiūrėsim, kaip bus Europos čempionatas. Prieš išvykstant į Prancūziją, Lietuvos krepšinio federacija su Kauno grūdų įmonių grupe oficialiai pratęsė bendradarbiavimo sutartį ir šios bendrovės logotipas puikuosis ant nacionalinės moterų rinktinės aprangos. Noriu išreikšti padėką šiuo bendradarbiavimu ir mums kaip rėmėjams tai yra iš tikrųjų didelė garbė remti. Linkime kuo geriausių rezultatų, sportinės ištvermės, sėkmės. Mūsų šalies krepšininkės Europos čempionate kovos D grupėje, kartu su Kroatijos, Čekijos ir Baltarusijos krepšininkėmis. Į antrąjį pirmenybių etapą iškops po tris stipriausias kiekvienos grupės ekipas.